Norėčiau sakyti, kad ramus rytas, bet šunys tolumoje loja kaip pasiutę. Su bėgiojimu aš taip ir nesusidraugavau, bet užtat greitas ėjimas labai gerai. Na štai ir citrinos. Va, dar žalios, mažutės. Citrinų laukas tekant saulei. Saugiu. Va taip eini ir auga pakeliui figos. O čia iš tikrųjų už tvoros yra apelsinai. Va kokie jau. Visur laistymo sistemos yra. Mat išvedžiotos. Kad tokiam klimate būtų kažkoks derlius, tai viskas realiai turi būti laistoma. O štai šie granatai panašu, kad pamiršti likimo valiai. Va vienas dar gal kažkas bus, bet kiti apleisti. Gražuoliai. Va kaip gražiai auga. Kažkieno derlius. O štai čia visur, kur tik akis mato, visur figos. Įdomu tai, kad jos pasodintos yra ant tiek žemiau kelio, kad išlaikytų ko gero drėgmę. O štai čia mini apelsinai. Jos pasodino tik tai prieš kelis metus. Tokie žemaūgiai, gražuoliai. Ir aišku, kaip be alyvuogių. Štai visas giraitės. Štai palmės aprištos. Kas atspės, kam tai padaryti? Eini pasivaikščioti. Va. Vienoj pusėje granatai ir palmės, kitoj pusėje. Čia buvo alyvuogės ir dabar už mano nugaros apelsinai auga. Vienišas granatas. Palei visą kelią auga citrinų sodai. Toli. Viena kita palmė. Čia Ispanija. Ir citrinų laukus keičia granatų sodai. Jau visai nedaug kai kuriems liko. Kurie dar mažiukai visai. Va, miniukai. Labai seniai buvo toks gaivus rytas. Taip gera pasivaikščioti. Ne visos citrinos turi spyglius, bet va kai kurios turi ypatingai didelius spyglius. Ir jie, tokie aštresni. Nežinau, kaip juos skina. Nėra labai malonu turbūt. Nenuostabu, kad ispanai, va čia aplinkui gyvenantis, neperka citrinų, todėl kad praktiškai visi turi čia regionas citrinų. Gražuolis. O štai laukinė figa tiesiog lūžta nuo vaisių ir niekam nereikia. O štai čia pakeliui auga alyvuogės. Mažutės dar, mažuliukės. Šiaip šitą alyvuogę rimtai niekam nereikalinga, čia auga viena pakeliui. Tai kas metai praeinu ir kokiom kalėdom ar Velykom pasiskinu keletą šakelių. Labai fainai. Aš tai čia gana liūdnai atrodo. Vargšės tokios citrinos, nes jos paliktos tiesiog nuo praeito derliaus. Tas variantas, kai pasiūla viršija paklausą. Įspūdingo dydžio vynuogės. Va, jos jau ir užsimezgusios. Matosi. Va, ar bus vynuogių kažkam rudenį. O štai čia apsigyvenę gigantiški kaktusai. Juos kasmet naikina, bet kaip suprantu, ne visai sėkmingai jie vis atsigauna. Štai šios figos auga visai šalia namų. Va taip. Ir jos irgi pilnas vaisių, bet aš kaip suprantu, jos dar neprinokusios. Dar kietos.